Turim šiandien penktadienį, turim šiandien droną, ten dar kažkur redučiai yra, turim šiandien gerą orą. Nu ir kaip visą turim kamščius. Vienu žodžiu, nežinau ką aš dabar darau, bet aš važiuoju visiems sesės, važiuosim redučiais ir pabandysiu važiuojant redučiais kažką pafilmuoti ir tada dar pažiūrėsim, gal su dronu užskraidysim kažką gerą užfiksuosim, nes kadangi šiltų orų dar nei karto neskraidžiau su dronu, kai sužaliavo visa aplinka, nes neturėjau laiko net video padaryti, oh my god, gerai. Jo, tai va, judu. Realiai net pačiam jaučiu bus nuostaba, kaip visas tas tipo atrodo, kai viskas žalia, sužydėja. Nes realiai skraidžiau, kai viskas dar buvo be lapų, kiek pamenat. Per paskutinius video daugiau ir neskraidžiau. Savo va ant redučių, jėdam kažkur. Jau čia iki centro pajudėsim, iš žvėryno. Vien žodžiu, lekim greit iki centro kažkur, pažiūrėsim prie Balto tilto. Vakar ten leido oro balionus. Aš noriu, šią vakar neturėjau droną, šiandien turiu droną. Jeigu ten jų bus, skraidysim aplink oro balionus. Jeigu tai bent galima, bet aš tiesiog pats pasakysiu, kad galima. O prasidėjo tokia danga. Pačią upę. Galvoju, jeigu balionų nebus, tai bet palei upę po tiltų praskristi. Ir iš o tai būtų. Per 2 tiltus. Irgi nice. Varėm prie centro, paguglinom Vingio parke. Varom atgal 2 kilometrus. Kiek subėjom? Pasirodo, pakyla jau. Bandom su dronu pakilti. Tai šiandienos planas toks nesigavo, prie balionų nenuvarėm, iš toli pamatėm, bet arba rytoj nuvarysim nuskristi prie arčiau balionų, arba šitas video čia ir baigs, tai aš nežinau, jūs žinot. Žinokit, ne kitą dieną mes radom tos balionus, mes dar kitą dieną radom tos balionus. Mes radom juos Vingio parke, laukiam, kol jie prisipūs, nes jie gan ilgai pūtė, skraidžiau ten ratais aplinkui. Štai tai turime tokius balionus, jie iš tikro atrodo, aš sakyčiau, gan maži. Iš oro pakilus, skrendi ir tiesiog guli kažkokie tai balionai. Ir tuomet jie realiai pradėjo kilti. Tad prašau, pasimėgaukite mažų montažų su balionais. Taip, link balionus buvo gan smagu paskraidyti, man tikrai patiko, tikrai įdomi patirtis ir įdomus
kampas pasižiūrėti kitaip, kaip atrodo tas pakilimas. Tai dar toks bonusas, kad skraidžiau su dronu, kai tiesiog važiavau riedučiais su sese ir pažiūrėkim, kaipgi mums sekėsi. Tai va, turim pajudėjimą iš vietos ir mesgi bandome pabiški įsivažiuoti, kadangi vis dėlto valdymo pulto turime rankui, tai reikia būti atsargiems. Na ir kągi, pasileidžiame mes į tą trasą. Šiaip sesė pakišo šitą idėją, sako, tai tu paskridyk iš paskos, kaip mes važinėjom. Nu tai galvoju, davai pabandom. Tai va, tokia biški treniruotė skraidimo buvo. Realiai tiesiog savęs persekimas ir kaip per kokį GTA tu žiūri save iš trečio asmens. Kur aš? Kur? Nesimato šitam kadre, niekur nėra. Kur? Ai, čia išlenda iš už medžio, iš krūmų parlekė. Tai aš manau būtų tiek. Dar greitai noriu padėkoti savo kanalo nariams, kurie eina dabar per ekraną. Ir noriu visų paprašyti, parašykit komentarą, ar patinka video su dronais. Ar man reikėtų jų daugiau daryti, ar tiesiog nedarom. Na ir nepamiršom spausti laiką, subscribe ir mes susiksime kitą kartą. Iki chebryte.